Kodėl aš prisijungiau prie vienodų veiklos? Viena priežastis buvo tai, kad, aš žinau, turbūt nei vienam nėra taip atsitikę, bet man tai buvo. Kada darai verslus ir bankrutuoji, viską prarandi vėl, kuri vėl viską prarandi, dar kartą prarandi, nieko nebeturi ir esi žemiau grindų, tai reiškia ne tik nulis, bet daug skolų. Ir tada nebežinai, ką daryti. Ir tau ateina pasiūlo, yra dar viena galimybė, tarptautinė verslo. Kada bankrutavęs kelis kartus ir pasiūlo dar verslą, tai pusidegis, puolė ir nori. Bet kada paaiškino truputėlį, kad tai nereikalingos investicijos ir visą truputėlį, tai labai trumpai apie sistemą, man tada pasidarė labai įdomu. Dėl to, kad buvo nuėjęs tą kelią nuo samdomo darbuotojo, kur buvo mokamas atlyginimas, žinau, ką tai reiškia, man labai patiko eiti į darbą, turbūt irgi patinka, nes atėjus už tais senesniais laikais dirbau, kad ateidavai darbą, galėdavai nedirbti. Vaidini, kad dirbti. Eini, dirbti inžinierių, kažkaip tai svarbu taip laiku ir išeit laiku. Ir už tai moka. Buvo viena problema, manau, turbūt ir jų daugiau yra. Darbas viskas tvarkoj, gali dirbti, gali nedirbti, bet atlyginimas yra, kad daugiau nemoka. Dirbo dar tais laikais, kai buvo rubliai, mokėjo inžinierių apie 165, kiek tie rubliai buvo. Ir nors tu ką nori ten bedaryk, nors ir dirbk, vis tiek daugiau nemoka. Tai nepatiko, nes yra riba. Ir tada galvojau, ką reikia daryti, kažką reikia daryti gyvenime kitaip, nes galvojau, dalyvaudavo įmonės susirinkimuose ir matydavau, kaip ten vienas kitam gerklė jėda, kad nori tapti karjeros laiką, pasijūti taip baisu ir bjauru, pasirodyti, galvojau, ne, man tas kelias netinka. Ir tada sugalvojau, kad reikia pačiam kažką tai daryti, kad, prisigalvoti kitų dalykų, kad neįti darbą ir kur pačiam kažką. Kaip lietuviai sako, pradėjau dirbti savo. Dar ant savęs sako, savo dirbti. Dariau įvairius darbus, pradedant nuo, jums turbūt neteko, bet man teko, bet galbūt kam teko, žinot, į Lenkiją, visokį ir dešų turėjai, ir tada paskui iš Lenkijos, ir Turkiją, iš Turkijos, į Vokietiją mašinas, taip toliau. Ir man tai labai patiko, nes iškart paaiškėjo tą skirtumą finansinį. Jeigu ten rubliais uždirbdavo 165, kiek ten buvo, paskui vertės tie šveriukai buvo, pamenam, ornariukais vadinom, paskui litai atsirado. Bet man patiko labai tas dalykas, kad mano pajamos jau dirbant savo jau siekdavo $1000 per mėnesį, dar daugiau. Tai jau skirtumas tarp atlyginimą, šito buvo žymiai skirtumas, kelis kartų, arba keletą kartų. Nebuvo viršininko, nieks nevadovavo, bet po kažkurio laiko supratau, kad vėlgi yra riba laiko. Aš dirbau, pradėjau nuo taksisto savo mašiną ir važinėjau ir taip pat truputėlį, bet supratau vėl vieną dalyką, kad yra laiko riba. Ir aš negaliu spausti daugiau į savęs, nes laikas riboja, vis tiek reikia pasilsėti, reikia įsimiegoti. Buvau samdomas darbuotojas, dirbau savo ir pamačiau tos pliusus, minusus ir galvojau, reikia kažką tai daryti kitaip. Tada pradėjau kurti verslus. Galvo kitaip darysiu. Niekas manęs nemokino jokio verslą. Tarkau, jau pasamdysiu darbuotojus, jie kaip dirbs, aš suteiksiu darbo vietą, kiekvieną po truputėlį, jeigu daug žmonių, po truputėlį gaunasi neblogai. Ir aš taip pradėjau. Pirmas toksai buvo, kada samdžiau žmonės, tai buvo siuvykų. O siuvėjai tik daug galima nusamdyti. Ir tada buvo gan gerai. Ir man tai labai patiko, bet reikėjo investuoti pinigų. Aš skolinau ir visai. Ir viskas buvo labai gerai iki Rusijos krizės. Kas patyrė Rusijos krizę? Visi patyrė. Bet tie, kurie tikrai taip daug pinigų buvo išleidžia Rusiją, daug gaminių. Ir tada po tos Rusijos krizės gavosi taip, kad žinau, tiek buvo daug išvesta gaminių į Rusiją. Ir infliacija buvo tokiu greičiu, kad nuvažiuoti iš Lietuvos į Rusiją ir susirinkti pinigus, kelionė jau kainuodavo brangiau, negu susirinkti tų rublių krūvas. Ir paskui nebevažiavo, viską paliko. Dabar galvoju, ką toliau daryti? Ką toliau daryti? Ir tuo momentu būtent buvo pasiūlyta vienalda galimybė. Ir kai aš viską sulyginau, dar visokius kitokius tradicinius verslus, kurių net neminėsiu, dar visko buvo, samdomas darbuotojas, viskas faina, gali nedirbt nuėjęs ir gauti atlyginimą, bet paprastai neužtenka.
dirbi savo, apribotas laikė. Ir jeigu nedirbi, nevažiuoji, kažką nedarai, nevyksta, nėra pajamų. Kurti verslą gerai, yra daug rizikų, reikia daug pinigų investuoti, visų kitų dalykų, atsakingas su žmonės ir taip toliau. Ir vienalda veikla. Samdomo darbuotojų nėra. Ofiso nėra. Nereikia. Logistikos nereikia. Vienintelis, ko reikia, kažkokios tai vietos, kur prisėsti. Labai gerai kompiuteris. Nu, paprastai tai virtuvės stalas ir kompiuteris. Šiai dien, jau labai gerai. Tai daugiau ir nereikia. Pajamos bei investicijų praktiškai. Jokingos investicijos, bet jos paprastai siekia kartais daugiau nei tradicinė versle, kuriai reikia investuoti labai daug pinigų.